Kalbant apie elgesį, svarbu suprasti, kad kiekvienas elgesys visuomet turi tam tikrą tikslą. Tai yra tai, ko vaikas tuo elgesiu bando pasiekti. Tai vadinama elgesio funkcija. Kai keičiame iššūkius kelinti elgesį arba mokome tam tikro elgesio, visuomet pirmiausia turime išsiaiškinti, kokia yra to elgesio funkcija. Kadangi nuo elgesio funkcijos priklauso tai, kokią mokymo strategiją pasirinksime. Taip, tu labai gerai mokysi, šauna. Dažniausiai pasitaikantis keturi elgesio tikslai yra dėmesio siekimas, reikalavimų vengimas, konkretaus daikto arba veiklos siekimas arba pojūčiai. Jei stebint sunku nustatyti, koks yra elgesio tikslas, jį nustatyti galite naudodami pateiktus elgesio stebėjimo įrankius. Pirminis įrankis yra ABC sekos analizė. Naudojant šią skalę yra pasirenkamas laiko intervalas, kurio metu yra stebimas ir aprašomas elgesys, pavyzdžiui, viena pamoka ar 10 minučių pamokos pradžioje. Elgesys aprašomas išskiriant tris elementus. Stimulas – kas įvyko iš karto prieš elgesį. Elgesys – kaip jis atrodė. Pasekmė – kas nutiko iš karto po to, kai elgesys pasireiškė. Tai padeda nustatyti elgesio motyvus, tai yra elgesio funkcija, tais atvejais, kai elgesys nuolatos kartojasi. Antrasis įrankis yra Duran motyvacijos skalė. Tai yra labiau formali skalė, kurioje yra atsakoma į klausimus įvertinant teiginio pasireiškimo dažnumą. Pabaigoje sumuojami klausimų balai ir išvedus vidurkį skalė nurodo dominuojančią elgesio funkciją. Šią skalę kiekvienas asmuo turėtų pildyti individualiai. Svarbu, kad kiekvienam elgesiu pildytumėte naują skalę. Trečioji skalė tai yra FAST skalė. Tai taip pat formalus įrankis, turintis atvirų klausimų, padedančių plačiau pažvelgti į elgesio kontekstą. Šioje skalėje atsakoma į klausimus taip arba ne ir susumavus atsakymus taip yra išskiriama elgesio funkcija. Ši skalė išsiskiria tuo, kad ji turi papildomų klausimų susijusių su skausmu, kurie taip pat gali tapti elgesio priežastimi. Išsiaiškinę elgesio funkciją galime kurti elgesio pagalbos planą. Jei elgesys pasireiškia dėl dėmesio siekimo, ignoruokite elgesį, tačiau neignoruokite vaiko. Pavyzdžiui, jei vaikas siekdamas dėmesio baksnoja rašikliu į stalą, įdrausmindami suteiksite tam elgesiu dėmesį. Taip vaikas gaus ko nori, kitą kartą kartos tą elgesį. Vietoje to nieko nekomentuokite apie rašiklį, bet suteikite vaikui dėmesį už kažką kitą. Pavyzdžiui, paprašydami pagalbos išdalinti sąsiuvinius, ar prieinant prie vaiko ir pakomentuojant jo darbą. Taip vaikas mokysis, kad rašiklio baksnojimas kitų dėmesio nesulaukia. Mokykite vaiką tinkamais būdais gauti dėmesį. Pavyzdžiui, komunikuojant. Šiuo atveju pakeliant ranką, pasakant atsiprašau, kreipiantis mokytoją, prieinant prie mokytojos ir taip toliau. Jei elgesys pasireiškia dėl reikalavimų vengimo, neleiskite vaikui tuo elgesiu reikalavimų išvengti. Vietoje to mokykite komunikuoti tinkamais būdais, bandant išvengti veiklos. Pavyzdžiui, noriu kito, padėk, gal galima vėliau ir taip toliau. Taip pat pateikdami reikalavimus įtraukite stipresnį pastiprinimą už jų įgyvendinimą. Pradžioje savo reikalavimus sumažinkite, kad vaikas nesunkiai galėtų juos atlikti ir būti pastiprintas. Pradėję didinti reikalavimus, naudokite kintantį augimą vietoj nuoseklaus mokymo. Turėkite minėję, kad šiose situacijose dažnai gerų pastiprinimų tampa tiesiog reikalavimo panaikinimas, kai vaikui leidžiama daryti tai, ką jis nori. Jei elgesys pasireiškia dėl to, kad vaikas jo bando gauti konkretų daiktą ir veiklą, neduokite vaikui to už netinkamą elgesį. Vietoje to nuspręskite, kokios socialiai priimtinos komunikacijos galėtumėte išmokyti vaiką. Taip pat norimą daiktą ir veiklą panaudokite pastiprinimui už norimą elgesį. Tam vėl sumažinkite savo lūkesčius, kad vaikas galėtų būti greitai pastiprinamas. Ir nepamirškite, jei daiktą ir veiklą naudojate pastiprinimui, kitur jo prieinamumas turėtų būti ribojamas. Kitu atveju vaikui nebus motyvacijos jos užsidirbti. Jei iššūkius keliantis elgesys kyla dėl pojūčių, kitaip tariant, pats iš savęs vaikui teikia malonumą, tokį elgesį suvaldyti dažnai būna sunkiausia. Į šią kategoriją dažniausiai patenka įvairus savistimuliacinis elgesys. Jei yra galimybė, pabandykite paieškoti socialiai priimtinų to savistimuliacinio elgesio formų, kurias būtų galima panaudoti pastiprinimui. Pavyzdžiui, jei vaikas atsuka kranus ir stebi tekantį vandenį,
Pastiprinimui galite suteikti galimybę jam palaistyti gėles, kažką išplauti kriauklėje ar parodyti tekančio vandens video. Jei vis dėlto alternatyvos surasti sunku, mokykite vaikui savistimuliaciją užsiimti be pašalinių žmonių aplink. Ir būtinai mokykite komunikuoti dėl galimybės pasiprašyti gauti norimus pojūčius. Dažnai, kai vaikams pateikiama ilga arba labai sudėtinga užduotis, pasireiškia savistimuliacinis elgesys, kaip dažnu atveju supimasis kėdėje. Kadangi vaikas iš karto griebė už savo kėdės, ant kėdės bandysiu jį mokinti kartu su kompiku suptis, kad jis galėtų iškomunikuoti, kad jam to reikia. Suptis. Iškomunikavus, jog vaikui reikia pasisupti, mes galime šioje situacijoje taip pat naudoti laikmatį. Pavyzdžiui, pasisupu vieną minutę ir grįžtu atgal pabaigti užduoties. Siekiant valdyti iššūkius keliantį elgesį, tuo pačiu metu turime mokyti ir tinkamo elgesio. Tai vadinama alternatyviu elgesiu. Tai yra socialiai priimtinas elgesys, kurio vaikas gauna tai, ko siekia iššūkius keliančių elgesių. Dažniausiai tai būna komunikacijos mokymas, bet tai tik pirmas žingsnis. Dažnai vėliau vaikus reikia mokyti kitų papildomų įgūdžių. Toleruoti, kai jam neleidžiama gauti tai, ko prašo, palaukti norimo dalyko, o laukiant užsiimti kitą tame kontekste tinkamą veiklą. Taigi, kuriant elgesio pagalbos planus, turėkite strategijas, kuriamis galėsite išvengti iššūkius keliančio elgesio, taip pat strategijas, kaip reaguoti, jei vis dėlto iššūkius keliantis elgesys pasireiškia, ir alternatyvus elgesio mokymo planą, kuris susideda iš suplanavimo prieš pasireiškiant elgesiui ir pastiprinimo po to, kai elgesys pasireiškia. Apibendrinant, nepamirškite, kad elgesio mokymas prasideda nuo supratimo, kodėl vaikas vienaip ar kitaip elgesi. Tuomet pagal tai parengėme mokymo planą, kuriame be elgesio valdymo būtinai turi būti ir tinkamo elgesio mokymas.